termito antplūdis. Lembački. Pasirodo, aš savo palapinę kažkur subačiau ir grinai per dugną. Galvoju, iš kur tų termitų? Va, čia skylė. Čia daug kur. Tokių smulkių skylučių. Eik tu savo. Lembački. Viso, reikia dingti iš čia. Reikia dingti ir palapinės dugną biškį pasiklyjuot. Nes čia termitai jie iš karto kanda. Iš karto. Po paraliais. Kai padavė lietučio ir prisiglaudžiau par žmogelį po to pačiu stogeliu, kur vakar atradau, tai pamatytumėt, kaip atrodė juokingai. Vėlia kaip pila lietus. Aš tenai savo vietoj sau dėliojusi daiktus, švilpauju, dedu maikę, rankšluostę ant išdžiavimo, vėlia kaip pila lietus. A, čia pasidėsiu, kad išdžiūtų. Nu, išdžius, ta prasme, kai saulė išlys. Bet dėl ko taip ilgai užtrukau? Turbūt kokiai 20 minučių bandžiau vieną tą jungtį savo palapinės lanko ištraukti. Ta prasme, niekai. Ir galiausiai po kokių 20 minučių visokių trankimų, sukimų galiausiai ištraukau. Tai aš turiu ne švitinio popieriaus, bet tą metalinę kempinėlę, kur indams atšveisti, puodams. Aš ją esu nusipirkęs dar Sumatroje, nes turėjau jau šitą problemą. Tai ką atradau, kad tiesiog nušveiti tuos galiukus, tą visą kažkokias sapnošas, kurios atsiranda per tą laikotarpį, ir tada lengvai susineri ir išsitraukia. Tai šiandien vakare, kai staptelsiu, visus galiukus nušveisiu, tada vėl lengvai slankios tie lankai, bet nesuprantu, kodėl čia taip jie apsineša. Ar klimatas šiandien, ar kas kaltas. Tai kol ištraukiau, tai čia tokios porą liučių praėjo, tai aš visas šlaputėlis, išsigrėžiau jau maikę. Vyrukas sako, ateik čia, statykis dviratuką. Nu, galvoju, pasistatysiu, kol čia praeista stiprioji banga, paskui jau minsiu. Tai net ir galvą išsiploviau po tokiu lietumi. Visas kiauras praktiškai. Tai stipriai lietus pila. Jau pradėjo pilti, o aš dar lanko neištraukiu, palapinė nesupakuota. Blemba, galvoju, lendu čia po stokeliu. Pasiėmiau rankšluostuką, tokį skuduriuką, biškai apsisausinau rankas. Nu ir galiausiai ištraukiau, sakau vyrukui, ok, einu iki dviračius baigti pakuotis. Vėlia kaip pila lietus, aš šilku. Susidėjau viską. Nusiskutau ūsus, barzdam. Visio. Galvo pusiau švari. Zin. Nu jo. Termitai užpuolė. Neištraukiau lanko. Prasidėjo liūtis. Good rytas. 8:30 jau. Nu va, dar keletą minučių palaukiu ir aprimo lietus. Jo, mano požiūris į lietą jau kur kas pasikeitė. Bet aišku, čia šiltas lietus, šiltas klimatas. Ar Lietuvoje, ar kažkur Skandinavijoje taip ramiai dėčiusi palapinė per lietų, va čia klausimas, nes okei, tu gali susidėti, bet paskui žinai, kad va toksai va šlapės, kad ir išgręžta maikė, tu paskui šalsi važiuodamas. O čia ką? 32, 30. Meluoju, dabar nukrito temperatūra 26. Nu bet pagavot kampą. Tai šiandien visa diena palei pakrantę. Nu kaip palei pakrantę? Lygiai grečiai pakrantės. Ir tik tais dienos pabaigoje bus vienas 300 metrų kalniukas. Tai ten paprakaituosim ir stosiu. Bendrai vis tiek pasiskaičiau, man reikia 2 laisvadienių. Nes kitaip, nu ta prasme, per anksti grįšiu. Vytauto nebus, jisai atostogauja. O vis tiek pas Vytautą visi mano daiktai, nu kaip, lagaminas, dviračio dėžėje, plus keletas čia visokiausių niekučių nuo Sumatros. Nu ir dar kažką paveiksim, kai grįšiu. Tai pasižiūrėsiu šiandien rytoj, kur čia nais galiu sustoti, gal kažką įdomesnį pamatyti, aplankyti ir kaip daryti, ar tas laisvadienius palapiniai praleisti, ar kažkur kažkokie Airbnb pasimti. Kol kas minčių jokių iš tiesų neturiu, tiesiog važiuoju. Nelabai ir noriu ilsėtis. Ne tas regionas, kur reikėtų imti laisvadienį, kažko šitokio įspūdingo nepamatysi, ne kažkokios šventyklos ar dar kažkas. Nu, bet gal kažką sugalvosiu. Pusantros valandėlės ir dangus švyti. Nu, 30 km. Galima jau viską džiovinti. Na, aš jau ne tik išdžiūvęs, bet ir sukaitęs. Rankšluostukas irgi jau džiūsta. Na, privažiavau štai tokį žvejų uostelį, pilnutėlį. Būdamas čia ir norėdamas išplaukti pro vartus, nu, sėkmės. Čia turbūt visi, kai pradeda, taip ir pabaigia. Jo, tai pilnas uostas, o ir policijos kateriukas, policijai. Ir iki pat pliažo eina, taip ir užsibaigia. Tokia tai žvejyba, bet kadangi bangos, čia nelabai turbūt ir išplaukia. Na, aš manau, staptelsiu čionais ir pavalgyti. Čia daug žuvies visokiausių, jūros gėrybių, tai manau reikia nepraleisti. Dar ypatingai, kai jau kiam 2 kilometrus numyniau tuščiu skrandžiu. Nes paskui ką? Pradėsiu minti į šiaurę link Džakartos ir baigsis pakrantė, baigsis tas šviežiausias maistas jūrų gėrybių. Tai manau, reikia pasimėgaut. Aišku, Džakartoje ten irgi, kadangi šalia ir pakrantė, tai irgi to šviežios žuvies gauna. Bet jo, bangos rimtos, aš neįsivaizduoju, kaip jie išplaukia. Nu, turbūt laukia, kada ramu bus. O, pareina. Na, tai aš sakau vieną iš užeiginių, rinkausi tą, kurią turi rozetės. Pasirodo, rozetės tai turi, bet elektros neturi. Nesuprantu, kaip jie išgyvena be elektros, nu bet yra kaip yra. Tai užsisakiau oktopusą, kalmarą ir krevečių iškeptų. Turėtų būti skanu. Tikiuosi bus neaštru, sakiau, kad no pedas. Jie vis tiek visą laiką atneša tą aštrų padažiuką. Nu, ragausim. Atrodo, žiauriai gut. Nu, paragavau tiek krevečių, tiek kalmaro. Tai krevetės nedruskelis, taip sakyčiau, gal čiut met per daug. Bet visiškai neaštru. Tai žiauriai super. Tik tais, kad jie kepa su viskuom, apskritai su viskuom. Ir su galva, ir su kevalu. Tai aišku, galvų nevalgau, nukertu, o kevalas, nu, susivalgo, nėra tragedija. Šiaip gerai, labai gerai. Tai dar visa porcija laukia. O oktopusas, kalmarai gerai, labai gerai. Tik tais irgi čili įdėjau, nors sakiau, no pedas. Bet tas čili nesusimaišęs labai, skyšio nėra jo daug, tai neaštrus. Nu, čiut, tai man ryžiai numuša tą aštrumą. Tai irgi žiauriai super. Bendroji įskaitoj labai gerai. 9/10. Gražus vaizdai, mažai transporto. Šiandien pirmasis ir vienintelis kalniukas. Daugiau nebus, tai reikia užkilti 2 metrų. Tai biškį papuškuosim. Čia dar ne pabaiga. Žinot, kas liūdniausia, kad po kelionės, kai grįšiu, su laiku visą šitą ištvermė nublės. Nesvarbu, tu gali ten kočiuoti salį, dar kažką, kad ir dviračių važinėt. Turiu tokių patį krūvį duot. Dviratis 5 kilų, sukilimas po kelis šimtus, po štuką, panašiai. Everyday. Tada išlaikysi. O taip, nukris. Paskui nauja kelionė vėl turi užbūstinti ištvermę, užburtas ratas. Nu bet ką, toks ir yra tas gyvenimas. Vakaras atėjo, atrodo, čia dar leidžiasi, sunku paaiškinti, ar jau nusileidau nuo kalno ar dar ne, bet atrodo jau pabaiga, to turėčiau ir pakrantę pasiekti. Bet nusižiūrėjau tokį tašką, per Google Maps'us rašo, kad camping site. Yes. Camping site'as, tai gal visai ir nieko, prie pat krantas, ta prasme kranto. Pasižiūrės, jeigu ten normaliai, tai statysis ten palapinę. Bet čia dar biškai reikės pavažiuoti. Tai vėl su tamselė. Gražus dangus. Dar ir pavalgyti reikės. Man tų kalmarų ir krevečių neužteks. Aišku, brangesni patiekalai buvo. Sumokėjau 128 000 už abu patiekalus ir už 2 gėrimus. Tai kažkas yra apie 7,5 € pakraus man maisto dozę. So this one and this one. Okay. These are potatoes. It's potatoes. Yeah, potatoes. Okay. Fried potatoes. 2. Yeah, of course. It's very small. And do maybe one, 3 a.m. You like this? It's spicier. No, it's not spicy. Okay, but I see chili in here. So without chili, just a little bit. This one? It's spicy? No, not spicy. No pedas? No. Okay, a little. More I am. More. Yeah. This is spicy? No, spicy. No spicy. You test it. Okay, I will test. Aš bijau, kad čia mirtis yra. Okay, I will try. You try it? Yeah. Okay. That's spicy, okay. Wait. Yeah, it's okay. It's okay, yeah. Surprise! Because in Indonesia everything is spicy. Thank you. And you can try it. You can try it. Okay. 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 A little bit. Yeah, and more yam. Yeah. Dua. Okay. It's very small, you know. It's a little chicken. Yeah. Okay, makasih. Šie visai nieko į tokios virtuvės pasirinkimų yra. Tik mums nėra įprasta, kai maistas stovi tiesiog pagamintas ant saulės visą dieną. Nu, bet aš neturiu kito pasirinkimo. Nu kaip, turiu, galiu čia susiras, kur kažkur pagamintų nasi goreng, bet ai, visai gerai ir taip paragauti. Šiaip skaniai čia nais būna. Dangus žiauriai gražus buvo, belia kaip. Ta prasme, tai važiuoji, tai dalį pafilmavau, dalį pasimėgau, tai važiuojau. Tas motorolerių triukšmas taip gadina visą vaizdą, bet fainai. Nu štai, atvažiavau. Šitą vietą vadinasi Tempat Camp. Tai aš kaip suprantu, čia kaip ir stovyklojimo teritorija. Tai čia pilna tokių stoginių, va. Kaip tokia. Ir ką aš žinau, čia aš kaip suprantu, jos public, viešos. Tai apėjau teritoriją, pasižiūrėjau. Ką aš žinau, visur vienodai kaip ir. Tai nusprendžiau, manau, kad čia statysiu ant šito padėklo savo palapinę. Padarysim nakties režimą. Ir viskas. Turėsiu priešais vandenyną. Nemanau, kad čia kažkam labai trukdysiu, ką aš žinau. Čia yra labai iš tiesų daug visokiausių hoteliukų, homestėjų. Va, tenais matosi irgi tokie biški šustresni. Bet žmonių nėra, čia kažkoks tai kosmosas, tikrai nesausakimšai ir va yra keletą vietų, kur galima ir pavalgyti. Tai mano planas kaip ir yra šitoj vietoje pasimti laisvadienį. Ir rytoj aš šiandien pračilinsiu, pasimaudysiu, smėlis geras, baltintausme, gelsvas, bangos kaip bangos. Tai žodžiu visai bus fainai šiandien ir rytoj palisėti. Ir realiai bet kur valgant matyčiau savo palapinę. Tai saugiai kaip ir. Nemanau, kad čia yra privačios šitos pavėsinės, tai nemanau, kad kažkas ir bandys mane krapštyti iš čia. Nu, jei bandys, tai ką žinau, duosiu 5 štukų, 3 eurus, gal sakys ok. Artimiausias miestelis Pameung Peuk. Jo, tai šiandien visai gražius skaičius numyniau. Tiek labai net neplanavau, nuo čia iki čia. Gavosi 100. Dar pavalgiau, atsigėrus prato, tai neskubėjau jau 8:30. Bangos ošia. Daužosi. Eisiu gal kažkokių, gal tik šaltų gėrimų nusipirkti, nes šiaip tai visai gerai pavalgiau. Nu ir viskas. Bazuosime šianais. Tadam! Stovi. Pasidžioviau. Palapinė irgi visa šlaputėlė nuo šiandienos ryto, bet nieko. Prapūšiai išdžiovins ją greitai. Super, super. Švieselė išjungta. Super gerti. Nu, va, apsipirkau šitie du mano ledinio vandens darbo garuojančio. Matas, iš kameros paėmiau pulpį, spritukas ir rytojus pusryčiam du mangai ant Indijos vandenino kranto. Čia vasuliukų yra, staliukas, čia kaip suolas ir vandeninas. Laiptukai iš smėlio maišų. Žodžiu, lafa. Nu, aš jau savo viloj. Iš kito šviesos duosiu. Žodžiu, atėjo savininkas šitos pašiūrės. Kaip ir kažkas ten pradėjo burgsti ir uždegė šviesą. Sakau, aš čia miegosiu. Sakau, gal galima išjungti šviesą, išsukti. Sakau, ryte įsuksiu atgal. Ne, čia aš savininkas, netrukdyk ramybės. Nu, okei. Tai miegosiu su tokia šviesa. Nu, kažką nakių užsidengsiu ir bus okei. Netrukdysiu ramybės jam. Jo, tai valsėtis, polsėlis, rytoj chill, tai miegosiu be žadintuvo. Gal žmonės čia manęs neprikels. Rytoj eisim maudytis. Biškį atmirksiu. Iki, draugai. Čiau.